Balandžio 16 dieną Telšių rajono savivaldybėje įvyko pirmasis naujai išrinktos Telšių rajono savivaldybės tarybos posėdis. Posėdis prasidėjo iškilmingu Lietuvos himnu. Telšių rajono savivaldybės rinkimų komisijos pirmininkas Henrikas Adomaitis priėmė 26 naujai išrinktų savivaldybės tarybos narių ir mero priesaikas. Išrinktieji tarybos nariai davė priesaiką sąžiningai vykdyti savo pareigas. Rimantas Adomaitis, Algirdas Bacevičius, Vilija Bačioninė, Juozas Butkevičius, Stanislovas Čekanauskas, Adomas Domarkas, Artūras Domarkas, Remigijus Juška, Tomas Katkus, Petras Kuizinas, Marius Lukauskis, Almantas Lukavičius, Sigitas Mikalauskas, Zenonas Mockus, Sigitas Motuzas, Stefan Naujokienė, Vytautas Rakickas, Valdemaras Ramšas, Jolanta Rupeikienė, Danielis Rupšys, Manta Serva, Irena Skernevičiūtė, Kajetonas Šliogeris, Alfreda Tamoševičienė, Algirdas Tarvainis ir Laima Julytė Zakarauskienė. Pagal įstatymą paskutinysis prisiekė Telšių rajono savivaldybės meras Vytautas Kleiva. Aš Vytautas Kleiva prisiekiu gerbti ir vykdyti Lietuvos Respublikos konstituciją ir jų įstatymus. Sąžiningai atlikti visas savivaldybės tarybos nario pareigas ir susilaikyti nuo veiksmų, pažeidžiančių gyventojų teises ir viešuosius interesus. Te padeda man Dievas. Priėmus priesaikas naująją tarybą ir merą sveikino Telšių rajono bendruomenės atstovai, savivaldybės administracijos struktūrinių padalinių, biudžetinių, viešųjų įstaigų vadovai. Rinkimų komisijos pirmininkas perskaitė Lietuvos Respublikos prezidentės Dalios Grybauskaitės sveikinimą. Jūs, mere, linkiu telkiančios lyderystės vienijant kolegas savivaldybės tarybos narius. Vietos bendruomenę ir visus savivaldybės gyventojus, kad gerėtų žmonių gyvenimo kokybė. Lietuvos Respublikos ministras pirmininkas Algirdas Butkevičius naujosios sudėties tarybai ir merui atsiuntė nuoširdų sveikinimą. Garantuodamas, kad vyriausybė rems visus prasmingus jūsų darbus, linkiu sėkmės gerinant žmonių gyvenimą. Linkiu klestėjimo Telšiams ir visai Telšių žmonių Lietuvai. Pasirašo Algirdas Butkevičius. Telšių vyskupas Jonas Boruta laimino naująją valdžią ir linkėjo merui dvasinės vertybės. Linkime tos dvasinės stiprybės, tarnaujant visų žmonių, ne tik medžiaginiai, bet ir dvasiniai gerovėje. Jeigu vien tik tai medžiaginiai gerovė, tai kartais gali labai greitai virsti ir nebe gerovė, net nelaimė. Bet jeigu žmonės dvasiniai, morališkai tvirti, tai jie tada palaima visą šalį ar visą tam regioną, kuriame jie yra išrinkti. Tai džiaugiamės ir galėdami pasveikinti naują merą ir jam palinkėti tos dvasinės vertybės. Seimo narys valstybės valdymo ir savivaldybių komiteto pirmininkas Valentinas Bukauskas linkėjo atsigręžti į bendruomenę. Nes iš tiesų bendruomenė pasitikėjo, įdėjo vilčių ir lūkesčių. Ir manau, kad išrinkta taryba taipogi suklus ir įsiklausys į jūsų siūlymus ir nevartys praeities istorinių puslapių, o būtent vers naują dešimtmetį. Iš tiesų tą, kaip pirmininkas, kaip Seimo narys, noriu palinkėti. Valentinas Bukauskas perdavė sveikinimo žodį nuo Seimo pirmininkės Violetos Graužinienės. Telšių priešgaisrinės gelbimo tarnybos viršininkas Rimaldas Paulauskas merui įteikė apsauginį gaisro šalmą.
Telšių rajono meras Vytautas Kleiva dėkojo visiems už sveikinimus ir žadėjo nuveikti daug prasmingų darbų visame Telšių rajone. Ačiū jums visiems ir tikiuosi, kad mes rasim visuomet bendrą kalbą, mes priimsim pačius teisingiausius sprendimus ir linkiu tiek pozicijai, tiek opozicijai konstruktyvaus darbo. Ačiū jums labai už sveikinimus. 2015-2019 metais darbą taryboje tęs 16 ankstesni tarybos nariai. Taryboje dirbs 7 naujokai išrinkti pirmą kartą. Taryba sudarys 6 moteris ir 21 vyras.